Sveiki, trumpai. Didžiausias paskutinis skandalas - socialinės apsaugos ir darbo ministrė Navickienė išlėkė iš posto. Iš dviejų postų. Net galima sakyti, kad dabar dvi ministerijos yra be galvų. Jinai pavadavo švietimo, sporto ir mokslo ministrą. Ir dirbo per dvi kėdes. Vienu momentu net ir sveikatos ministrą pavadavo, kitas buvo atostogose. Tai svarbi ministrė išlėkė iš darbą dėl to, kad buvo susekta, kad jos vyras ir jinai pati turėjo neskaidrių ryšių su verslininkais susijusiais su valstybiniais užsakymais. Mes jau rodėm FoxPay, jos vyras dirbo valdyboje ir FoxPay finansų įmonė pardavinėjo savo paslaugas valstybei brangiau negu privatiem asmenim. Ministrė sakė, pirmą kartą girdžiu, kad mano vyras dirba juokingai. Po to jinai įsipainiojo į istoriją, kai skrido į Dubajų su privačiu lėktuvu, su verslininku, kuris buvo už sukčiavimą teistas asmo, Vilhelmas Germanas, jos vaikystės ten draugės sugyventinis kažkoks. Ir prisiminkite visi, kaip ta pati Navickienė, Šimonytė, Gabrieliukas ir visi kiti, klykė ir visa šaika influencerių, klykė ant ministros tuo metinio Narkevičiaus už tai, kad jis suvalgė kotletą ir nesusimokėjo. Kiek tonų kotletų vertas skrydis privačių lėktuvų su atšaldytu šampaniku be abejo į Dubajų. Su sukčiu, teistų už sukčiavimą asmeniu. Padėjo pareiškimą, tiesa, jinai pasakė, kad neatsistatydina, bet nemato jokio interesų konflikto. Visi aplinkui mato, visi jam akivaizdu, jai neaišku. Ir visi tie influenceriai, kurie klykė ant Narkevičiaus dėl kotleto, šitos krūvos kotletų, daug tonų, kotletų nemato. Netgi ją gina ir ministras buvęs, krašto apsaugos ministras, čia tas, kuris irgi prisidirbęs iki ausų tiek, kad turėjo išlėkti iš posto, ir tas gina, net sulygindamas ją su politiniu kaliniu ir su tremtiniais. Sovietinio režimo tremtiniais, sulygindamas šitą vat šitą susikompromitavusią mergužėlę, neskaitysiu viso šito rašinio, galite paspausti pauzę ir paskaityti, bet paskutinę pastraipą. O dabar apie dabartį. Politiko reputacija yra nekonvertuojama valiuta, kurią mes naudojame. Politikai turi būdų, kaip jie išsaugoti, net jei padaro klaidų. Tikrai nenorime, kad būtų įtraukiamos mūsų šeimos ir vaikai į politinius barnius. Tuomet būna nepakeliamai sunku ir čia jau nesvarbu, ar tu ministras ar ne. Ir todėl, Monika, laikykis, elgėsi atvirai ir garbingai. Atvirai ir garbingai jinai elgtųsi, jeigu pasakytų, atsiprašau, padariau klaidą, daugiau taip nedarysiu, bet esu garbingai ir atsistatydinsiu. Jinai sako, ne. Nieko nepadariau, viskas ten yra ok. Visos aferos ir visi teisti už sukčiavimą yra va tokie mano kompanionai ir bičiukai. Ir tiesiog dar tik tai visiems priminsiu, kad jinai dar to pačiu yra ne tik, kad dvi ministerijas užimanti mergaitė, bet dar ir Seimo narė, kur už Seimo nario darbą gauna 2,5 panašiai tūkstančio eurų plus parlamentinės išmokos, kaip ministrė gauna plus minus apie 4000, plus irgi reprezentacinės išlaidos. Tai jos atlyginimas tai plus minus su visom išmokom apie 10 000 ir klausimas, kiek reikia va, tokiam žmogui tada duoti pinigų, kad užtektų, kad būtų gana, kad nereikėtų va šitaip su privačiais lėktuvais, už svetimus pinigus, grubiai tariant, kimšti
į savo mašiną kotletukus, įjungus durnių, kad tai nieko tokio. Va tiek, tiek trumpai.